čia. Nacionalinės krepšinio lygos rungtynėse praėjusių metų čempionai Klaipėdos Neptūnas Aqua Service priima svečius iš Joniškio. Čia pasitinka šį naują sezoną šiek tiek susilpnėjęs, jeigu lygint Kubilius krepšininkas, kuris varė į neviltį net ir Utenos Juventus talentas Rytis Bilertas. Na, prieš visus praktiškai pusę minutės likė dar pirmajame rungtynių kelinėje ir čia skilė po Neptūno krepšinio. Gražiai, čia dabar valunta įkerta ir keturis kartus šiame kelinėje jau taisyklės yra pažeidę klaipėdiečiai. Čia tiesa ir nesiemė per daug iniciatyvos jis, čia dabar jau it iš natų Sintekos ekipa. Erikas Kubilius, na čia galbūt ir trenerio nurodymas Šarakauskas, o čia Ryčio Bilerto. Viena sudėtingas, smagia ranka turi iš trijų taškų zonos mesdamas Tadas Pažėra, tačiau dabar pasirenka kitokį. Bilertas prieš Ramašauską, kairę ranką. Iš kulinijos kalbu apie Karolį Lukošiūną. Jis šiandieną greičiausiai. Anužys, iš trijų taškų zonos Deividas meta pro šalį. Ir spėja, panašu, jog spėja Ignas Ramašauskas. Nuo rungtinių kelinyje Joniškio delikatesas ir čia du taškai ir pražanga. Vėl pirmasis prie kamolio ir puikus jo perdavimas tarp kelių varžovų. Iš kulinijos. Oi, kaip gražiai, čia dabar Bilertas išrodymas. Dabar jau Ramašauskas įveikia vienas prieš vieną Beniušį ir... Na, dabar be abejo, susispaudė, jau ginasi klaipėdiečiai. Kuomet varžovai taip paprastai meta iš trijų taškų zonos. Prieš Kauno Žalgirio dublerius, prieš Marijampolės Sūduvą Mantingą, prieš 73-65 pirmaujo prieš KTU, čia tu tarp Dumašius pelno dar vis. Įkrauti jam kamulio iš viršaus nepavyko, Dumašius be abejo įdėti taip. Klaipėdos Neptūnas Aqua Service iškovoja. Užtikrinta pergalė, 85-65, panašu, jog rezultatas jau ir nebepasikeis, nerengė paskutiniosios atakos delikatesas. Jie šiandieną priešinosi, galima sakyti, du kėlinius, vėliau pabėgo į priekį praėjusių metų nacionalinės krepšinio lygos.